Kauno Žalgiris to laukė 19 metų. Šarūno Jasikevičiaus kariauna 101-91 nepasigailėjo Pirėjo Olimpiako, laimėjo seriją 3-1 ir pirmą kartą šiame šimtmetyje iškopė į Eurolygos finalo ketvertą. Žalgiris rungtynės pradėjo spurtu 5-0. Į graikų rezultatyvų atsaką kauniečiai atsakė 3 iš eilės tritaškiais. Kartą pataikė Kevinas Pangosas, 2 bombas paleido Vasilija Micičius, o Žalgirio persvara šoktelėjo iki 9 taškų. Kėlinio pabaigoje graikai spurtavo 10-2 ir nukirpo atsilikimą iki taško. Antrą ketvirtį sėkmingiau pradėjo Žalgiris. Sėkmingai žaidimą įsijungė Benas Udrichas, Paulius Jankūnas deimu sudrebino Pirėjo komandos krepšį, o Artūras Milaknis ir Edgaras Ulanovas smeigė po tritaškį. Kauniečių persvara šoktelėjo iki 17 taškų. Įpusėjus rungtynėms Žalgiris pirmavo 51-37. Priešnuodžių Žalgiriui Olimpiakas nerado ir po ilgosios pertraukos. Pagrindiniu vedliu į lemiamą spurtą tapo prieš tai trejose rungtynėse tylėjęs Edgaras Ulanovas. Puolėjas rinko taškus, o kauniečių persvara šoktelėjo net iki 23 taškų. Koks jausmas dabar? Gerėjo lygo čempionų. Jau viską, jie tik formalumai liko. Dokumentus pasirašome čempionų. Viską, daugiau nedėlto kovos. Olimpiakos buvo, reikia, 3-2-1 pralaimėjo ir paskui tapo čempionus. Mes irgi tapo čempionais. Nežinau, tiesiog labai didelis džiaugsmas. Taip ir turėjo būti. Kaip? Taip ir turėjo būti. Žinoma. Taip, nuo pat pradžių. Tai buvo nerealu. Čia buvo istorinis įvykis. Ir aš manau, kad mes eisim taip pat finalą. Perdykit Šarūnui, kad visas Kaunas ir Lietuva su jumis! Važiuosim į Belgradą. Mes esam atvykę iš Danijos. Palaikėm Žalgirį visą savaitę. Užvyksim į Belgradą. Laikykit Žalgirį, mes už tave. Nuostabu, nuostabu, fantastika. Aš tikėjau Žalgiriu, aš maniau, kad jie laimės ir jie laimėjo. Aš džiaugiuosi, kaip džiaugiasi visi čia susirinkę. Jėga, Žalgiris, jėga. Jasikevičius dievas. Lietuvoj šiandien šventė. Jasikevičius yra dievas. Tai prezidentas Jasikevičius.